Šona jo mažai paimtų. Čia tiesiai į tave eina. Kažkodėl išblarino. Tave fotkinu šiandien. Aš nežinau, ką čia daro. Ne, bet kažkodėl išblarino. Tai daro, kad aš... gitaros.lt. Ir su manimi šiandieną yra Vilmina, kuri labai gražiai padainavo. Taip pat už kadro yra Giedrė, kuri groja bosne gitaro. Ir čia dar vaikštinėja Rytis, kuris čia filmuoja ir nežinia ką daro. Taip ir visi kartu mes esame grupė Džeda ir pagrojame jums dainą Loving You. Taip? Taip. Ir dabar parodysiu, kaip reikia groti šitą dainą. Taigi, vaizdelį artyn į gitarą ir mokomės. Gerai, padėjai, jau šiandien gausiu. Taip, jo, kažkaip. Ai, toks nuspėjo.